Platelių seniūnijoje Žemaitijos nacionalinėme parke įkurtas Litvakų atminties sodas. Jame iš metalo nukaltos obelys buvusioms žydų bendruomenėms atminti, o garsiems litvakams pagerbti statomi akmeniniai stulpai. 12 hektarų plote sukurtame stilizuotame Lietuvos žemėlapyje jau pasodintos 10 metalinių obelų. Jos skirtos Plungės, Platelių, Panevėžio, Viekšnių, Mosėdžio, Alsėdžių, Vabalninko, Alytaus ir Kalvarijos litvakų bendruomenėms atminti. Ant medžių kabantys obuoliai simbolizuoja šeimas gyvenusias tose bendruomenėse. Ant jų ir rėmėjų iš Australijos, Amerikos bei kitų šalių pavardės. Sodo įkūrėjas Jakobo Bunkos labdaros paramos fondas saugantis Lietuvos žydų paveldą. Lietuvoje per antrąjį pasaulinį karą buvo sunaikinta apie 96% Lietuvos žydų. Neapykanta, jinai baisus dalykas yra pasaulyje. Ir aš manau, kad tas sodas tai yra tokia, kaip čia pasakyti, toksai atspirties taškas, kad kuo mažiau pasaulyje būtų to negerumo, ką patyrė viena tauta. Tai puikus istorijos įamžinimas krašte ir parke. Ir dažnai čia pravažiuojant tiesiog matom žmonės sustojusius, einančius, domisi ir, kaip sakyt, tai istorijos, kuri buvo čia, tikrai vienas iš atspindžių ir traukos objektų, manau, taps lankytojai. Skaičiuojama, kad Lietuvoje gyveno apie 200 žydų bendruomenių. Tikimasi, kad ateityje tiek obelų bus pasodinta Litvakų atminties sode. Tose šalies vietovėse, kur gimė Lietuvą garsinė žydai, stilizuotame žemėlapyje atsiras akmeniniai stulpai. 3 jau pastatyti. Pirmasis Darbėnuose gimusiam vienam iš Izraelio valstybės vėliavos ir pinigų pavadinimo kūrėjui Dovydui Wolfsonui. Šiandien sukanka 250 metų nuo vieno iš garsiausių Kosciuškos sukilimo dalyvių ir apskritai veikėjo Europos mastu Bereko Jacelevičiaus gimtadienio. Jis gimė Kretingoje. Ir trečias paminklas tai viena iš ryškiausių Amerikos estrados žvaigždžių, Elas Džolsonas, kuris gimė Seredžiuje. Vien tai, kad Holivudo šlovės alėjoje jam yra jau garbiai įspaustos 3 žvaigždės, tai jau daug ką pasako. Planuojama, kad Litvakų atminties sode Platelių seniūnijoje bus pastatyta apie 40 akmeninių stulpų.